Вот. Та не було нічого. Ой, капет. Що швесі де на шені йти? Що тебе прибав, не? Там ну, супер. Да. Кота ляк. А, ляка, блін. 10 грамів виштав на Тіма. Довгів. Друга мішки. Ябать. Gerai būtų castingą dabar turėti. Galėčiau didelius mastus mėti. Kitą pusę net užmiršau. Bandysiu šį. Ну чё, копорожка? О, им грейпт, ну чё? Дохман. Ой, кто? Фирма, она ляха. Что мы жили? Ой, ха-ха. Жека, как спал, сгражет. Воблери поймем, твитчинга. Ага, кастас его кушкину. Geras. Oi. Čia tu mažai. Jo, nėra gali. Dabar ir tai nuo 5 mama. Jūs žinoma, kas yra prieš paleik. O tokia. Nu gal, nekylas. Jo, bet. Bet tai matė, jau išėjimas buvo. Žiūrėk, kokios palaus gražios. Va, ne, kas tas? Aš tavo ir sakau, už tavo vieta čia visu laiku. Na dabar ir tikiu liekam šitam vežėlė. O, geras. Pagavau. Geras voblerio su tvirčiu. Tokio. Čia gal 10. Netokiau. 13, 14. Bet tai, matėk, jis spaudė. Pum, pum, pum. Ja, nuo 13. Nuo 13 iki 12. Bet jau tik jų liekam. Šitam ežerė. Pagaliau kažką pagavau. Stavim. Švaldytas. O, davai trauk. Pirmą tavo lieką. Bet lieka. Lauk labai, net leis valo tik tai. Tuoj, ištraukiu aš savo greitį. Tai nieko. Arba atitrūko, arba nežinau, kad būtų lengvai. Yra. Ne, lieka. Bet tavo pirmą lieka. O. Ne. Bet pirmą lieką. Tavo. Kabik. Tavo žuvys. Na gerai, gerai. Dar kokį cunką dar. Na. Viskas. Taisk. Jo. Pirmą tavo lieką. Parodyk voblį. Tas va. Per kalėdų zaunų gal. Aha. 2%. Ой, кто такой Коля?
Eik tu sau. Bet tai Matėjus išėjimas buvo. Eik tu keli kylai, čia kokia... Eik tu sau. Eik tu. Mano rekordas čia. Eik tu sau. Eik tu. Eik tu. Eik tu. Čia tai didžiulė. Eik tu savo. Šis sunkiai, už tą galima... Žiūrė, atsikabino pati. Atviniok, tu su piršnėmi gali. Tai paim tiesiog, duok palaikys. Paim. Bet tai, koks išėjimas. Tu ją ištraukiai, jau tiesiog... Va, davai, duok palaikys. Nepamės. Stengs. Va, virš graipšto, aš noriu paimti. Nenumė, nuleidžiu. Monstriukas. O, žiūrė, tapai. Kiek turi va? 5. Šita yra 63. Bliama gerų. O. Gražiai. Bet tai joko net neišoko, tiesiog išsegė taip gražiai. Ai, aš jau užkavinu. Šita pakė populiai. Jo, jo. Bet dar viena. Na, žiūrėk, ir tu tvičinti pradėk. Su šitą nelabai gaunu. Tai aš ant to šitas tavo meškerės ir pagau tada. Ne. Wobleris tu toks. A. Nu, bet antra. Šitą tai nesijauti pradžių žuvės. Visiek žuvės. Lekai. Jau trečia mano. Laikas, va, dienas buvom, nieko, dabar va toks vaizdas į kruzį pavą. Dabar ramu. Ne, nes jis atsiuoja toks vaizdas, nes nemėtų. Galim manyti paventiamą. Grepštas. Gražiai segė irgi. Šitas to, kas nežinės labai. Bet gražiai. Nu, šita gal neblog. Kaip tos mažesnės, bet išlydės. Netoli kyla šitą jūs. Tik tai aš nežinau, kaip šitą kabin. Ir jie labai gerai. Vieną kablį bent jau visą trišakį. Gražiai. Pem... Du. Trys du. Na, kiek jis gaino va? Penki, pem penkio. Va. Grožis. Bet tai irgi. Sekė gražiai. Obleris geriau jau. Aš ir dabar jau šiemet obleris tik jau pagrindė. Nebe gumom. Lydekai bet. Tai neblogo dar didžiojo šito kažkimo. Ato, mažas pagrindė. O, turi? Jo, turi. Nice. Nežinau, lyga. Jeigu aš ir jis, tai čia jau geras. Ne, lydeka. O, antra tavo. Bet lydeka. Lauk to, žiūrėk, šoks. Oba, gumos. Nu va, antrą lėką tavo. Lidvėkytė čia. Nu siek. Paleisiu čia pokaištį. Va. Reikia pradžių, bet pokaištį. Nu. Oba. Noris tačiau. Nu va. Kalbu ir iškart paimė. Nu va. Kelinta lėka jau. Nu šešas. Tik vieną galbūt. Tai ne, jeigu sablis atleisės, pagaut galima. Jau tada motorą reiktų jungti ir gausis paskui. Bet va, aš irgi va čia va užmečiau, tu va ten va. Ir paėmė. Nu, bet jau sėks sėkminga žvejyba. Sėkminga. Nu, guminukas irgi gerai. Čia tas kruakrą atpirkama, ne?
бабушка. Рукой, релакс. Что дар погам? Бля, жить смотри. Свет сам чита. Я соус тупо нахуй был, гавс, про коледос. 66.